Sveiki, esu Kestutis Šliauderis, Facebook puslapio fotožygiai kelionių vadovas. Kviečiu visus šių metų rugsėjį keliauti į Kroatiją. Vertės ir kainų santykio kelionė. Tai net 9 dienų kelionė palei itin vaizdingą Adrijos jūros pakrantę. Trumpa kelionė santrauka. Rugsėjo 20 skrydis į Kroatijos miestą Split. Dvi nakvynės Splito mieste, viena nakvynė Hvar saloje, dvi nakvynės Zadaro mieste, viena nakvynė netoli Plitvicos nacionalinio parko, dvi nakvynės Pulos miesto apylinkėse ir 9 dieną skrydis atgal į Rygą. Pasigrožėkite Splito miestu ir jo apylinkėmis. Ir štai ką galima tikėtis pamatyti Zadare ir šalia jo. Ekrane matome Hvar salos vaizdus. Kroatijos pažiba, Krka ir Plitvica nacionaliniai parkai. Unikalusis Istrijos pusiasalis, turtingas tiek istorija, tiek kraštovaizdžių, tiek ir senovinės architektūros grožių. Štai viešbučiai, kuriuose viešėsime nuotraukus. Į kelionės kainą įskaičiuota pervežimą iš ir į Kroatijos oro uostus. Net 8 nakvynės su pusryčiais 3 žvaigždučių viešbučius. Kelionės automobiliu po gražiausias Kroatijos vietas. Jums net nereikės mokėti už keltų bilietus į Hvar salą. Splito, Zadaro, Rovinčio ir Pulos miestuose jūsų laukia gido vedami turai. Noriu džiuginti ir fotografijos entuziastus, nes kelionės metu vyks fotografijos iššūkių programa ir bus organizuojamas fotografijos pagrindų pamokėlis. Šios neįtikėtinos kelionės kaina tik 499 eurų. Į kelionės kainą neįskaičiuota pervežimai į ar iš Lietuvos ar Latvijos oro uostų. Aviabiletai. Šio filmuko kūrimo metu aviabiletai kainuoja 200 eurų. Pietus ir vakarienės. Biletai į nacionalinius parkus. Bilietai į mokamus lankytinus objektus. Paskubėkite, šiai kelionei yra tik 7 vietos. Jūsų pažįstamų šis pasiūlymas aktualus, pasidalinkite šio filmuku. Ačiū.